žinau, kad pats kvietimas prisijungti prie komandos ir vykti į Malagą pačiam turbūt buvo staigmena, ar ne? Na jo, sužinojau realiai tik vakar ir to laiko gal nebuvo pasiruošęs, bet yra kvira, jeigu trenerį reikia, tai jis tik turi būti pasiruošęs. Ar tie vartai paties labai pasakyti, kad jis kėda žaidė? Ne, iš tikrųjų, ir su dublė, ir su ryte sportuojam, tai vis tiek Kaune būčiau buvęs ir labai daug kažko nepasakyti. Kiek pačiam buvo laukta šitą akimirką, kad pagaliau bus galima su komandai išvykti? Aišku, nu pat traumos pradžios, ko gero. Norėjusi ko greičiau prisijungti, žaisti krepšinį ir pagaliau atėjo ta diena, kai galėsiu po truputį prisijunginėti prie komandos. Treniruotis, jo. Programą kalbant, kas ten tiksliai buvo, kaip jinai buvo patirta? Tiesiog draugiškų rungtynių metu su studentais, kai žaidžiau universitetoje, užmyniau ant kito žaidėjo kulno ir pasisuko čiurną ir gavos taip, kad įtrūko šleivikaulis, įskilo tiksliau. Ir taip ir gavosi, kad iš pradžių ten kinijai rengeną nepamatė, paskui Lietuvoje grįžę pasidariau tyrimus papildomus. Tada pastebėjo ir dėl to gal taip užsitėse viskas. Turbūt nesikūrį laiką buvo žaidžiama, nepaisant to, kad jau trauma pati buvo patirta, ne? Jo, tiesiog nepastebėjo, o gydytojai, o žaisti reikėjo. Žaidžiau. Kaip paskubyti apie rehabilitaciją traumas, kaip tai atrodo? Tiesiog reikėjo pirmą sugyti kaulą, tai 6 savaitės kažkur langetėje buvo praleistos. O paskui su Žalgirio fizinio pasiruošimo treneriu darėm rehabilitaciją, irgi savaitę, gal pusantros. Tai skausmų lyg taip iš pradžių buvo, prasidinojo čiurną, viskas tvarkojo kol kas. Kiek laiko dabar jau galėjote žaisti aikštelį pirmąjį? Kiek laiko galiu žaisti? Na, aišku, kai 2 mėnesius nesportuoji, labai sunku čia. Su Blėriu teko žaisti NKL antroji lygoj. Tai pavargdavau iš tikro, ypač su jaunimu, kai jie greiti, reikia daug bėgioti, tai sunku būdo, bet po truputį, manau, įsivažiuosi ir pramušiu iš tikro ištarmę. O nu kada jau sportuojate pilna? Kiek čia dabar jau kokią savaitę, manau, kažkur. Kas yra sunkiausias prisijungus prie vyrų komandos, kaip nebūtų, kad dublerių, kai visi labai greitai laksta, bet prie vyrų komandos? Nu vis tiek, 2 mėnesiai be krepšinio, tie patys deriniai yra šiek tiek primiršti. Taip pat sistema, tai galva įsijungimas, ta sistema, devynių prisijungimas, vykdymas, ko treneris reikalauja, vis tiek reikalauja truputį laiko.